O dabar mes pereisim prie pasaulinės siaučiančios pandemijos. Prie pandemijos ir netrukus susisieksime su profesorium hematologu Edardu Vaitkumi. Bet prieš tai noriu parodyti šiurpę ištrauką iš valstybinio transliuotojo apie tai, kad Lietuva yra viena iš tų valstybių, kur nuo koronaviruso miršta daugiausia žmonių. Viena iš tų valstybių. Deja, miršta daugiausia žmonių ir kaip žinome, pusė žmonių, kažkur tiek, plius minus, jie nenori skiepytis, jie nenori tos vakcinos, kuri jiems išgelbėtų gyvybę. Ir būtent šitam reportaže mes po to galėsime aptart, labai įdomiai atskleidžia ponas Dulkys, sveikatos apsaugos ministras, kodėl taip yra. Tai pasižiūrim pirmą tą reportažą ir tada aš dar turėsiu ką pasakyti ir dar prisijungs ir mūsų profesorius. Tu vienas didžiausių Europos Sąjungoje. Iš mirusiųjų visiškai skiepytas vienas beveik 100 metų, pasak medikų, turėjęs daug gretutinių ligų. Blogos žinios, kad jeigu su Wuhano atmaina mes dar turėjom kažkokių šansų turėti kolektyvinį imunitetą ir prasirgus daliai žmonių, susidarius žiediniai imunizacijai, tie žmonės neužsikrėstų. Panašu, su Delta atmaina mes turim vieną plitriausių virusų, kokius esam matę žmonėse. Ir tikimybė, kad pavyks neimunizuotiem žmonėm išvengti užsikrėtimo iki pandemijos pabaigos, kuri neaišku, kada bus, yra tikrai maža. Vakcinos efektyvumas yra apie 80%. Tai reiškia, kad pilnai vakcinuoti turi 5 kartus mažesnį riziką užsikrėsti. Vakcinuoti turi 20 kartų mažesnį riziką mirti nuo COVID-o. Antras yra aspektas, tai iki šiol pakankamai tas buvęs toks ir tam tikrų grupių skeptiškas požiūris į skiepį, būtent tų rizikingų grupių. Dedame ir toliau pastangas, stengiamės įtikinti, ieškom visokių naujų priemonių, kad pasiektumėm ir tas rizikingiausias grupės. Ir apskritai mūsų žmonių sveikata yra prastesnė. Man čia patiko paskutinis sakinys. Ir apskritai mūsų žmonių sveikata yra prastesnė. Vat būtent todėl, kad Lietuvos žmonių sveikata prastesnė, dėl to nuo COVID-19 Lietuvoje miršta beveik daugiausia žmonių negu visur kitur. Bet čia aš dar pagalvau tokį dalyką. Ne, kad sveikata prasta, tai ministras sako, ministras žino. Bet kodėl, vat man kyla klausimas, kodėl Lietuvos gyventojai linkia rizikuoti savo gyvybėmis? Kodėl vat eitų, vakcinuotusi ir galimybių pasatą turėtų, viskas jiems, kaip sakoma, gyvenimas kitoks būtų. Ne, jie nori rizikuoti. Girdėjot, vat tie, kas pasiskiepė, 20 kartų mažiau turi galimybę numirti. O pasirodo nemaža dalis Lietuvos gyventojų. Nebijo to. Ir čia aš pagalvau, kad yra gana paprastas dalykas. Lietuvoje daug žmonių mėgsta tokius ekstremalius pojūčius. Na, kaip sporte yra. Alpinizmas gali būti įvairių sporto rūšių, kur iš tikrųjų kartais gyvybė kabo ant plauko. Ar ten kokie šokinėtojai, įvairiai. Netgi ir tie motociklų važinėtojai kartais labai stipriai rizikuoja savo gyvybėmis. Bet tuo metu žmogaus organizme gaminasi adrenalinas. Ir va dėl to adrenalino ir yra rizikuojama ir tose sporto šakose, dar kažkokiose užsiėmimuose. Tai lygiai tas pats yra ir čia. Žmonės puikiai žinodami, kad vaikšto ant tokios labai plonos sijos ir bet kada gali pasigauti COVID-19 ir numirti, jie vis tiek nesiskiepija. Bet kas yra, jie pastoviai gyvena su tuo adrenalinu. Jie tam tikrą prasme jaučia didžiulį malonumą. Ir čia, aišku, kiekvieno pasirinkimas yra. Aš manau, kad tokia versija. Mano galva yra tokia versija, dėl ko žmonės nesiskiepia. Tiesiog jie nori turėti daug adrenalino, o čia juk nereikia tada ir važiuoti kalnus, nereikia kažkokią brangią transporto priemonę turėti, ar dar kažkokių sportų užsiminėti ten brangių, kur tu gali padaryti, kad tavo adrenalinas pasigamintų, kai jūs susiduris tokio mirties gyvybės tokių klausimų. Tai va, jie sėdi darbe prie kompiuterio, guli lovoj, eina į parduotuvę ir visą laikį jiems gamina
vadinasi adrenalinas, jis žmogus nežino, apsikrės COVID-19 ir numirs, ar neapsikrės ir nenumirs. Tai čia yra mano tokia nuomonė. Ar mano nuomonė pritarė profesorius hematologas Eduardas Vaitus, jis netrukus pasakys laidos svečias. Sveiki, profesoriu. Sveiki, su šypsena išklausiau jūsų kodėl. Ir tai gal nuo to kodėl ir pradėsiu savo nuomonę. Gerai. Reklama, graži reklama buvo. Apie dantų pastą berods, kad iki 99% panaudojus baltesni dantis. Ką reiškia ta pastos reklama? Iki 99. Tai reiškia nuo nulio iš vis nieko nesuveikia, bet kai kam galbūt suveikia. Tai kai ministras Dulkys sumoka pinigus, pakankamai didelius pinigus, tam, kad reklamuotų tai, ką nori valdžia. Nebūtinai, kad tai yra teisinga, nebūtinai, kad tai yra reikalinga kažkam tai, bet tai nusprendė valdžia, kad taip reikia, ar ne? Ir tokiu atveju tada klausimas, kiek žmogus gali tikėti ir pasitikėti, kad tai sakoma teisybė, ir jeigu nors vieną kartą valdžia pamelavo, ar tada klausimas galima toliau tikėti ir pasitikėti, vieną kartą pagavus įklimpus mele. Aš savo atsakymą puikiai žinau. Daktaras Pečeliūnas, čia paskutiniam dienom pasižiūrėjau pastoviai, jį parodo ir pareiškia jisai savo nuomonę apie koronos virusą. Jisai, daktaras, tikrai protingas žmogus, jis hematologas Kaune, internatūra, rezidentūra praėjo hematologijos. Tikrai protingas. Bet kai jisai kalba, aš visat keliu tris versijas. Ar jisai kalba asmeniškai kaip žmogus ir kaip daktaras ir sako savo nuomonę? Ar jis kalba kaip santaros klinikos vadovas, direktoriaus ten pavaduotojas medicinai? Ar jis kalba kaip ministerijos užsakytas, apmokėtas, kalbanti galva reklamuotojas? Kaip kas jis kalba? Prie vaistų reklamos visada privalo būti užrašas reklama, kad nebūtų abejonių žmonėm, kad čia yra sąmoninga, kryptinga informacija ir tam tikra kryptis jos duota ir nebūtinai teisinga. Tai kai mūsų kalbančios galvos kalba, tai kaip kas jie kalba, kaip nupirkti transliatoriai, kurie pakartos nesvarbu, bet tai, kas yra užsakyta ir už ką sumokėti pinigai. Tai kaip tada žmogus, visą šitą žinodamas ir išklausęs ministro Dulkio prisipažinimą, kad jie moka ir net didelius pinigus moka ir net jis nustebo, kiek daug moka už tai, kad sakytų nebūtinai tai, kas yra tiesa, bet tai, kas nuspręsta valdžios, kad reikia elgtis taip. Nu tai, kai tokie kodėl kyla, nu tai tada ir kyla klausimų dėl pavadinimų dar. Du kartus paskiepijo, Šimonytė teisingai pasakė, nu taigi durniaus vietoj žmonės jausis, reikia priversti kuo daugiau kitus skiepytis. Bet trečia vaisto dozė, o tada ketvirta, psichologinis poveikis, pasąmoniai veikia. Ne trečia dozė, pavadinsim ją stiprinamoji dozė. Nes trečia dozė ir stiprinamoji emociškai pasąmonės lygyje skirtingai veikia. Skirtingai. Antra dozė irgi buvo stiprinamoji. Bet antra dozė pavadinta pirma, antra, tai trečia stiprinamoji dėl psichologinio poveikio priemonės. Ir šitoj vietoj, dabar pasižiūrėjau prieš pat laidą, vėl vakar dienos, Izraelio duomenis, sergamumas per visus pusantrų metų, dabar, kai 1 200 000 ten iš nepilnai 10 milijonų gyventojų, 1 200 000 prasirgusių, ten 70%
tuos, kuriuos galima skiepyti, 80 procentų, kuriuos galima skiepyti, reiškia vaikus nuo 12 metų ir toliau, jau jie suskiepyti, tai sergamumas dabar pats didžiausias per visus 1,5 metų. Nors prieš pusmetį, prieš metus, tai dar nebuvo tiek priskiepytų. O dabar, rugsėjo 1 dieną, net 2 kartus buvo didesnis. Čia nukrypimas, nes tos dienos turbūt paskui daugiau taip nebuvo. 2 kartus buvo didesnis negu pats didžiausias per 1,5 metų, kai jokių skiepų nebuvo. Tai, o šiaip, tai apie 40-50 procentų didesnis dabar sergamumas negu tada, kai skiepų nebuvo. Tai vėl, tai yra normalu ir logiška. Iš medicinos pusės žiūrint, tai normalu ir logiška. Ir kai bus 100% paskiepyti visi, tada tik tai, aš nežinau, ar pasakys iškreipiamoji skiepinimo dozė. Realiau reiktų pasakyti, o dabar nuo nulio pradedam skaičiuoti pirmoji dozė, kurią mes turim paskiepyti. Ir čia kaip tas akmuo užridentas beveik iki pat viršaus. Ir jis nuredėjo atgal. Ir vėl nuo nulio mes pradedam skiepimą. Tai čia yra pastovus ir ilgalaikis procesas. Bet tada kyla klausimas svarbiausias. Vakar Jungtinės karalystės vyriausybė priėmė sprendimą, kad vaikai nuo 12 metų gali skiepytis, pageidautina, kad su tėvų sutikimu, taip, bet gali skiepytis ir be tėvų sutikimo. Tai priėmė Jungtinės karalystės vyriausybė. Oficialiai tą atspausdino, paskelbė. Mokyklos nesikiša šitoj vietoj, bet atvažiuos į mokyklą, jeigu su vaiku pakalbėjus jis sutinka, nors tėvai prieštarauja, jis gali pasiskiepyti. Taigi klausimas. Kam to reikia, kai patys Jungtinės karalystės valdžia parašo, kad labai retai, ir žodis labai ir retai, labai retai vaikai serga sunkiai. Bet jums pasiskiepyti vis tiek reikia. Nes jeigu pasiskiepysit, jūs pamokų nepraleisit. Čia kaip mūsų profesorius Usonis prieš mokyklos baigiamuosius egzaminus 18-mečiams sakė, taigi reik pasiskiepyt, nes jeigu kartais susirgtumėt, tai jūsų atmintis gali pablogėti ir jūs blogiau egzaminus išlaikysite ir tada jūsų visas likimas nuo to priklauso. Nes neįstosit į universitetą, kokį norėjot, nes egzaminai blogesni. Tai dabar nuo 12 metų tą patį sako. Mirties tikimybės praktiškai nėra tiem vaikam, bet reikia paskiepyti. Ir dabar turėkit omeny, taigi vieno skiepo neapsiriboja, paskui antras, paskui trečias, ketvirtas. Kam reikia tokius mažiukus skiepyti, kuriem medicininės, būtent medicininės grėsmės praktiškai nėra. Virusas gripo jiems yra pavojingesnis. Tai medicininis straipsnis skaičiau, kur sako, kad tą pačią dieną galima suleisti ir gripo vakciną, ir koronaviruso vakciną, ir tai nemaišo. Tai beveik nebejoju, kad po pusmečio, po metų, po 1,5 metų bus pasiūloma ir sakoma. Dabar eilinis skiepijimas atėjo, vienam švirkšte, vienoj vakcinos dozei bus nuo 3 rūšių su 3-4 antigenais gripo viruso ir 2 antigenais koronaviruso. Viskas iš karto. Vėl grįšiu prie to klausimo, bjauraus klausimo. Suaugę žmonės suprantama. Suprantu dėl suaugusio, ar ne? Grėsmė numirimui yra nebejotinai didesnė ir gripo virusas jiems pavojingas, bet jiems pavojingas ir koronavirusas ir tikrai pavojingas. Ar realizuojasi tas pavojus ar ne, nu, bet statistiškai imant iš didelio skaičiaus mes apsaugom gyvybės. Bet vaikams. Koks tikslas skiepyti vaikam? Ir šitoj vietoj atsakymo mes neturim. O Lietuva tik tai pasaulinio proceso sudėtinė dalis.
mūsų valdžios kalbančios galvos, administruojančios Lietuvos teritoriją pagal užsienio nurodymus, jos tiesiog vykdo tą globalią politiką, kuri ir kitose pasaulio šalyse. Apie Ameriką paminėjot ir Gabrielių Landsbergį, yra demokratijos indeksai tokie nustatinėjami. Tai Amerika pagal demokratijos lygį 29 valstybė pasaulyje. Dar jiems amerikonams stipriai reikia pasitempti demokratijos prasme. O jūs dar noriu pabaigti vienu, kad va Dulkys, kaip jisai šį bei tą aną ir tualetų prasme, jis išmastė nuostabiai ir puikiai ir viešųjų tualetų problemą įsprendė. Taip, nu, vienu jo įsprendė, tai yra nuostabų sprendimas. Ten jo yra pašaukimas. Tikrai taip, ten jo pašaukimas. Tai aš noriu jums priminti, kad vyrukas, pabaigęs chemijos mokslus, Maskvos Lomonosovo universitete, labai geras universitetas, tai jis chemijos mokslų pabaigęs, jis Lietuvos finansų ministru dirbo. Nutinkamas vyrukas buvo. Chemijos mokslus pabaigus, tai beveik finansus, kad jau viską ir išmanot. Tai Grybauskaitė neveltui ji buvo pasirinkusi. Žinojo, kaip reikia elgtis. Tai šitoj vietoj, kai pinigai yra sumokami už informaciją valdžiai reikalingą, nebūtinai teisinga, bet svarbu reikalinga, kalbančios galvos tai atkartoja, tai tada klausimas ir problema, kad kartais valdžia tada gali sakyti, tikrai taip reikia elgtis, bet nieks nebetiki jau tada tą valdžią. Manau, kad tuo mes stipriai skiriamės nuo švedų ir Švedijos valdžios požiūrio į savo gyventojus ir mūsų valdžios požiūrio. O pabaigsiu dar dėl tos trečios dozės, kuriai pavadinimas angliškai booster, o lietuviškai stiprinamoji. Nesusistiprinot jūs dar kol kas, oi laikas eiti stiprintis. Tai šiai dienai Amerikos FDA, ta agentūra, kuri vienintelė turi teisę nuspręsti dėl trečios dozės, ketvirtos dozės, iš vis vaisto užregistravimo vienintelė. Šiai dienai nieko nėra nusprendusi, kad trečia dozė reikalinga. Amerikos prezidentas paskelbė viešai, kad nuo rugsėjo 20 dienos visi bus skiepijami trečia dozė. O agentūra vienintelė turinti teisę tą pasakyti, šiai dienai nieko nepasakė. Iki šios dienos jinai sakė, nereikia visų skiepyti. Rytoj jie išklausys Izraelio ministerijos, sveikatos apsaugos ministerijos duomenis apie trečią dozę, efektą, rezultatus ir taip toliau. Prezidentas, kaip sakiau, rugsėjo 20 už 3-4 dienų jau pradeda skiepyti. Ir Amerikos vyriausybė prieš 2 mėnesius jau nupirko 135 milijonus papildomai Pfizerio dozių skiepyti trečią dozę. Nors tada, sakė FDA, nereikia, bet vis tiek nupirko. Ir dar 65 milijonus dozių Amerika nupirko vaikam jaunesniem kaip 12 metų. Nors apie juos dar nieks nekalba. Tai nusiteikite, bus vaikam nuo 5 iki 12 metų, o paskui ir jaunesniem kaip 5 metai. Ir klauskit savęs, o kodėl, jeigu tiem vaikam nebuvo jokių problemų. Dabar medicininės dokumentacijos pasirodė, oi taip, vaikam jau problemų yra. Ten nebuvo alfa variantas, beta variantas nebuvo, o dabar jau su gamma variantu, arba su delta, tai jau be kalbų, vaikam tikrai yra problemų. Tai, kai užduodi tokius klausimus, kodėl, arba susimastai, kodėl, Europoje, kaip FDA Amerikoje, Europoje EMA, Europos vaistų agentūra, vienintelė turi teisę nuspręsti. Dėl trečios dozės jie nieko nepasakė, kad reikia. Lietuvoje rugsėjo 1 dieną ekspertų patariamoji taryba prie vyriausybės rekomendavo
medikus skiepyti trečią kartą, vaistininkus skiepyti, farmacininkus skiepyti. Aš kalbu apie sveikus žmonės, kuriuos skiepyti trečią kartą, nors Europos vaistų agentūra šito vietoj nieko nepasakė. Jie neturi duomenų, kad galėtų pasakyti, kad reikia trečią kartą sveikus skiepyti. Tai kieno planą vykdo Lietuvos vyriausybė? Nugalvokit savo galvą. Atsakymų mes garantuotai galutinių nežinom, bet pabandykit logiškai sudėlioti. Sudėliojus nelabai gražiai tada atrodo, nu ir tada galvokite, kaip reikia elgtis šitoj vietoj. Nu, užduokit kokių klausimų, jeigu galėsiu atsakyti. Neužduosiu klausimų, kad viską aiškiai paaiškinot. Aš tik tęsiant tą temą noriu informuoti, galbūt jau ką žino, vakar Europos komisijos pirmininkė pasakė kalbą Europos parlamente, ten turbūt metinė kalba, valandos trukmės, gal dar ilgesnė. Labai gera kalba, patiko visiems. Bet toje kalboje nuskambėjo tokia gaidelė, nu, netiesiogiai, bet galima buvo suprasti, kad pergyvenama, kad Europos Sąjungos neištiktų lygiai toks pat likimas, koks dabar yra ištikęs Lietuva. O kas yra Lietuvoje? Lietuvoje yra dvi pandemijos, viena koronaviruso pandemija ir nepasiskiepijusių žmonių pandemija. Tai štai Europos komisijos pirmininkė bijo, kad ir visoj Europos Sąjungoje neįsisiautėtų nepasiskiepijusių pandemija. Europos komisijos pirmininkė Strasbūre skaitė antrąjį metinį pranešimą. Ursula von der Leyen džiaugiasi, kad bendrijai pavyko pasiekti tikslą – paskiepyti 70% suaugusiųjų. Ursula von der Leyen akcentavo stiprią Europos dvasę – būti solidariai, vieningai ir sieki tapti lyderė visam pasauliui. Padarykime viską, kas įmanoma, kad užtikrintume, jog visa tai nevirstų neskiepytųjų pandemiją. Na va, kaip gražu mes... Greičiausiai tapsime lyderiai visame pasaulyje, tame tarpe ir Lietuva su visa Europos Sąjunga, bet ta bėda, kad gali viso Europoje įsisiautėti tą pandemiją nepasiskiepiusių taip kaip Lietuvoje, yra didelė grėsmė. Ką Jūs manote apie tai? O aš tik tai priminsiu, kad jeigu prieš 2-3 metus, tai dabartiniai susirgimų skaičiai, būtų riba ant ribos, darbo vos reiktų palaukti ir gripo epidemiją būtų galima paskelbti. Tik dabartinių skaičių. Virš 1000 susirgimų turėtų būti. Dabar šio vakar dienos duomenimis yra 900 kažkas 70 susirgimų 100 tūkstančių gyventojų. Reiktų virš 1000 susirgimų ir tik tai tada būtų galima gripo pandemiją paskelbti. Ne pandemija, epidemija paskelbti. Aš čia vieną komentarą į tą temą perskaitysiu. Nežinau, kiek čia tiesos. Čia vienas žmogus jokiuosi garsu rašo. Lietuvoje, kur 2,7 milijono gyventojų per parą užsikrėtė 1098 asmenys, o palyginimui Maskvoje, kur 15 milijonų gyventojų per parą užsikrėtė beveik 2000 asmenų. Maskvoje jokių dėl COVID-19 pribojimų, jokių galimybių pasų, viskas veikia, va tau ir Sputnik, vy vakcina, va tau ir piš vyriausybė. Nežinau, ar čia tikslus skaičiai, bet gali būti, bet ką aš noriu pasakyti, mums Rusija nėra pavyzdys ir mes ir kalbėjom ir vakar, ir užvakar, rusai prastai skiepėsi, dar plius mes turim žinių, kad jie perka suklastotus pasiskiepėjimo dokumentus. Tai oficialiai sakoma ten apie 35%, o neoficialiai sako, kad iš vis gal 10, virš 10 tik pasiskiepė, jie iš vis nesiskiepė, jie bepročiai. Tai čia labai teisingai sakė mūsų prezidentas Gitanas Nausėda apie Putiną, kas tai yra per žmogus ir kad tai yra žudikas. Prisiminkim. Prezidentas Gitanas Nausėda sako Rusijos prezidentą Vladimirą Putiną taip pat galintis pavadinti žudiku. Ir jūs, kaip ir Joe Bidenas, galite Vladimirą Putiną pavadinti žudiku? Deja taip. Tai va, Putinas žudikas ir dėl to turbūt rusai nesiskiepė, arba Putinas taip žaidžia, kad kuo daugiau rusų nesiskiepytų, kad jie po to, nu kaip, išmirtų, kaip apsikrės, aš taip galvoju. Šitas marionetė, kuris atkartoja, ką jam liepia šeimininkai, tai tokia atveju Lietuvos vyriausybė irgi yra žudikų vyriausybė.
nes mes pasiuntėm savo kareivius į Afganistaną kažko tenai ir tie kareiviai Afganistane ten ne vien turbūt žolelės ar gėlelės augino. Ne vien, yra duomenų ir mes tą puikiai žinom, krašto apsaugos ministrė buvusi, žmonių partijos Lakštingala, Rasulevičinė, ten ažaliukų giraitę pasodino, taip kad negalima sakyti, kad vien gėlelės. Tai jeigu jie ten nieko nenužudė, tai mūsų vyriausybė nėra žudikų vyriausybė, o tik tai sodininkų, reiškia. Gerai, grįžkim dar prie Europos komisijos pirmininkės. Aš jau minėjau, kad vakar jinai sakė kalbą ir visi pabrėžė ir valstybinis transliuotojas rodė, kad na, visi buvo labai patenkinti tą kalbą. Tiesiog gyrė Europos komisijos pirmininkė, visų buvo gera nuotaika, sakė, o kokia kalba gera ir dar plus komisijos pirmininkė pasakė, kad mes nu, siekiame tapti pasaulio lyderiais, tai nu, aišku, tikrai gera kalba. Bet kai kas išreiškė kritikos, ir vienas iš tokių kritikų buvo jau mano minėta žmonių partijos atstovė Rasa Juknevičienė, kuri na, pasigėdo Rusijos grėsmės motyvo Europos komisijos pirmininkės kalboje. Čia Strasbūre kalbos klausiusiems politikams apskritai ji paliko didelį įspūdį. Vis dėlto kai kurių akcentų pasigėdo, pavyzdžiui, dėmesio Rusijos keliamai grėsmiai. Kėliau savo klausimą ir galvojau, kodėl buvo nuspręsta neminėti. Ir nežinau, ar toks iš tikrųjų buvo išskaičiavimas, kokį aš supratau, tai kad Putinas ir Kremlius labai nori būti svarbus visur. Jie nori, kad apie juos visi kalbėtų ir svarbiausia, kad jų visi bijotų. Tas gazdinimas nuolatinis, toj, kad visi gyventų baimiai aplinkui, įskaitant ir Europos Sąjungą. Tai gali būti viena priežastis. Aš tik noriu pasakyti, kad kaip egzempliorių Rasą Juknevičienę reikia rodyti. Būtent vat, kaip pavyzdį, kodėl Europos Sąjunga praktiškai turi mažai šansų išlikti. Jeigu tokie bepročiai gali sėdėti Europos parlamente ir klėdėti nuo ryto iki vakaro, štai tokias nesąmonės. Nu, aš suprantu, okei, tenai labai daug pinigų gauna už tą tariamą darbą. Tai čia viena dalis tų popierinių pinigų prispausdinti ant galima kiek nori jiem išdalinti. Bet jau bent patylėtų. Ne, kiekvieną kartą kalba štai tokias nesąmonės ir jie visi kalba. Tai vat, būtent į tai pažiūrėjus, supranti, Europos Sąjunga tikrai šviesios ateities neturi. Viskas čia baigsis labai blogai, jeigu vat, tokio lygio šnekėtojai plepa. Taip. Pritariu, kad ateities atrodo, kad neturi, nes Rasa Juknevičienė man visat asocijuojasi su Šleževičiu. Buvo ministras pirmininkas toks Šleževičius, kuris pasiėmė savo pinigus iš bankrutuojančio banko. Ir Rasa Juknevičienė buvo viena iš tų, kurie rėkė baisiausiai, kaip jis pasielgė, rezultate Šleževičius ministras pirmininkas atsistatydino. O paskui paaiškėjo, kad Rasos Juknevičienės liktai jos šeima, ne jinai pati asmeniškai, ten irgi turėjo pinigus ir irgi tuos pinigus, kaip ir Šleževičius, atsijėmė. Kas norėjo, visi tą galėjo žinoti, bet mes, Lietuvos žmonės, tada Rasą Juknevičienę toliau išrinkom ir į Seimą, o dabar išrinkom ir į Europos parlamentą. Reiškia, kai mes sakom, kad kitas vagis, nusikaltelis ir negerai atsiėmė iš banko pasinaudojo savo tarnybinę padėtim ir pats tą patį padarėjai. Ir mes, Lietuvos žmonės, balsuojame už tokius. Tai kas esame mes? Kalba ne apie Juknevičią, apie mus kalba. Tai vat šitoj vietoje aš, kai ją pamatau, ir pagalvoju, o kas esame mes? Nes Europa tegul ten būna. O man gaila pasidario Europos. Va, dar viena žinutė susijusi su Landsbergių bendruomenė. Buvęs Lietuvos banko vadovas Vasiliauskas, jūsų labai mėgiamas ir mylimas, pradėjo dirbti Šimonytės komandoje. Primenu, kad Vasiliauskas buvo ne tik Lietuvos banko vadovas, tai buvo Rusijos Federacijos valstybės paslapties Lietuvos prezidentės laisvės kovų dalyvės Dalios Grybauskaitės rinkimų štapo
nu, turbūt pagrindinis veikėjas, kai Grybauskaitė balotiravosi. Tai va šitas žmogus, nu, ten trūksta kadrų, aš taip matau, trūksta kadrų, kad tie patys tik pasikeičia vietomis. Įsiterpsiu. Ten trūksta kadrų, kuriems moralė ir padarumas ne šio pasaulio dimensija. Vien po šitos frazės, pagal mano kvailą suvokimą, jis turėjo sekančią dieną būti atleistas iš banko pareigų, vadovo Lietuvos banko. Prezidentė Grybauskaitė turėjo viešai atsiprašyti už savo rinkiminio štabo vadovo tokį pasakymą, bet Šimonytė pademonstravo, kad duokit žmonių, kuriem padarumas yra ne šio pasaulio dimensija. Duokit, reikia tokių. Nu, tai Šimonytė savo poziciją parodė. Gerai? Na taip, aptarėm truputėlį Lietuvoj teritoriją administruojančius banditėlius. Ir pabaigti norėčiau vis tiek su jumis, kaip sakoma, su profesionalu medicinos apie virusą ir pasižiūrėti dabar santrauką iš valstybinio transliuotojo apie tai, kaip su paštininkais, yra pašto darbuotojai, kurie nešioja paštą, atkeliaus ir skiepai nuo koronaviruso. Tai yra naujas projektas Dulkio kartu su Lietuvos paštu. Lietuvos paštas ir sveikatos apsaugos ministerija šią savaitę Trakų rajone vykdo bandomąjį projektą. Kartu su mobiliuoju paštininku važiuoja ir slaugytojai, galintys paskiepyti visus norinčiusius. Slaugytoja Dalia Ditkevičienė ruošia priemones ir netrukus eis į Paluknio seniūniją. Kartu su apylinkėse dirbančiu paštininku keliauja per kaimus. Slaugytoja suteikia visą informaciją apie skiepus, nustato datą, kada reikės antrosios dozės. Seniūnija atvykusiam seniorui Jonui jau trečiasis. Jis sako šiandien lygiai pusę metų po antro skiepo ir net buvo sunerimęs, kadagi čia pavyks gauti dar vieną. Senioras atvyko pas paštininką su reikalais ir sužinojo, jeigu nori, trečias skiepas tuoj pat. Paluknio seniūnė sako, bandomasis projektas jau atnešė teigiamų rezultatų. Pas mus ambulatorijai dirba medicinos personalas, bet mes neturim šeimos gydytojai, tai čia didelė irgi problema. Draugija slaugytojai daliai kelionėje po apylinkės palaikantis paštininkas Romas sako, žmonėms tai didelis palengvinimas. Tikrai taip, kai kuriem taip. Paštininkai mūsų yra tokie darbuotojai, tokie žmonės, kuriems atsiveria visų namų duris. Tai juos, jų laukia seniorai, juos pažįsta, juos myli ir gerbia. Žinoma, nustemba, bet... Jeigu akcija pateisins lūkesčius, ji bus pradėta vykdyti visoje Lietuvoje. Kadangi neprisiruošė pirmai dozė, tai tikėtina neteisė ir antrai, tai jau siekiant, kad jie turėtų tą pilną apsaugą, stengsime sudaryti jiems palankias sąlygas, pasiskiepyti taip pat, kaip jie tai padarė ir pirmą kartą. O paštininkas Romas savo darbus ir kelionę tęsia toliau. Jūsų žodis. Aš turiu pasiūlymą. Vieną pasiūlymą. Lietuvoje yra pakankamai narkomanų. O narkomanai leisti vaistus tikrai be jokių problemų moka ir žino. Net į veną suleidė, čia ne tai, kad į raumenis. Narkomanus įdarbint, taigi jie gerą darbą atliks, vaikščios pas žmonės ir suleidinės vaistus. Tai čia vienas. O antras, slaugytoja su pirštinėm leido. Pagal ministro nurodymą, prieš leidžiant vaistus reikia rankas nusiplauti, dezinfekuoti ir tada tik tai suleisti. Tai jie nuėjo pas žmonės į namus, ką paprašo dar irgi į nueiti, kad rankas nusiplauti, turi dezinfekcinės priemonės, tada užsideda pirštinės ir tada suleidžia vaistus. Bet čia smulkmena. Svarbu, kad suleido. Taip, bet... Bet narkomanus išnaudoti šitoj vietoj teigiamą prasme, aš sakyčiau, privalau. Narkomanai labai nuostabu, bet jeigu tas projektas pasitvirtins, o jis turėtų pasitvirtinti praktiškai, na, turėtų tokias paslaugas teikti ne tik paštas, ir Barbora, kur ten Maksimos maistą išvežioja, ir Rimi, ir iki dabar daug kas veža. Iš visi kurjeriai, kurie kažkokius siuntinius pristato, visi galėtų būti skiepytojais, patys, be slaugytojo. Ateina ir kiekvieną kartą pasiūlo. Tai juk yra normalu. Tai yra, nu, būtų tokia mano mintis ir, man atrodo, Dulkys galėtų padaręs pirmą gerą žingsnį su Lietuvos paštu, išvysti tą mintį ir tikrai pajungti visas kurjerių tarnybas, visas kokias tik įmanoma. Galų gale aš manau, kad turėtų būti ir savanoriai, kad ir kaimynas kaimyną galėtų išskiepyti. Man taip atrodo. Galų gale pramoktų.
pramoktų. Taip, pramoktų. Pirmą skiepą ten gal kreivai padarytų, antrą jau. Pasitreniruok ant kaimyno. Va. O paskui ant žmonos. Bet pradžioje ant kaimyno. Gerai. Tai šiandien tiek žinių. Ačiū Jums už komentarus. Mes atsisveikinam su visais iki rydienos. Dėkui, profesoriau. Ačiū Jums viso.